bus įvykis, kuris galbūt pakeis jūsų gyvenimą, jeigu jūs ateisit, jeigu jūs taikysit tai, ką aš duodu. Dabar klausimas jums visiems. Ar dabar jūs gaunat tas žinias konkrečiai, kurios padės jums pasiekti jūsų svajones? Kur aš tai kalbu? Tur, kad aš kalbu ir dalinuosi visom tom, ką aš patiriu savo gyvenimą. Klaidas, džiaugsmus ir visą tai, kas iš tikrųjų nu, tikra gyva, natūralu. Ir aš pasakau, ką aš darau, aš kalbu, kur aš einu ir aš pasakau, į ko aš einu, ateinu, kur aš esu. Nes kitiems galbūt atrodo, kad aš geriuosi. Tiesiog aš tik konstatuoju faktą, kad mano mokiniai suprastų, kad aš žinau ir suprantu, ką aš darau. Aš prognozuoju ateitį, aš kontroliuoju savo gyvenimą, ne kitus, savo gyvenimą ir judu link tikslo. Todėl noriu padėti jums ten nueiti. Jeigu jūs pasiruošę, jeigu jūs norite, jeigu jūs turite tikslumą, jeigu jūs turite didelių tikslų. Bet jeigu jūs norite daugiau, jūs norite daugiau, tai taip jūs nesidėtų, bet dar neklausytumėt. Reiškia, jums reikia susifokusuoti, kad gauti kasdieną tik tą informaciją ir žinias, kurios padės jums pasiekti jūsų svajonėse tikslus. Tai bus 2 valandos darbo su manimi, aš pats rašysiu savo tikslus, aš parodysiu, kaip aš tai dariau, kokias klaidas dariau, kaip tai daryti, ten bus ir ezoterikos, ir dvasingumo, ir paprastų veiksmų. Reiškia, protas tai yra kaip instrumentas, kuriam tu ką pasakai, tai jis daro. Čia, va čia mystika, bet apie ją reikia pakalbėti. Čia yra kažkas tokio, ką mes vadinam noriu, dega, siela, jo, energija. Ir va, kodėl aš apie tai kalbu, nes labai svarbu suprasti, a kągi reikia klausyti. Investuokite į save ir mes kartu surašysime savo tikslus. Iki tarkim jūsų kažkokio tai jubilėjus, kad 10 ar 50, galbūt net ir didesnius. Visą tai papasakosiu, kaip tai veikia man, kaip tai veikia kitiems žmonėms, su kuriais aš bendrauju, kurie be abejo aš bendrauju su tais, kurie nuėjo toli. Jūs turit neieškoti motyvacijos šaltinio, neieškoti tikslo, kuriuos pradėsit geisti. Ne, ne, ne. Tai keliasi niekur. Tai aš vėlgi sakau, energija iš ten ateina. Jūs turite iškoti, ko jūs norit, keisti savo vektorių, žvilgsnį, Ferrari, Porsche, ne, BMW, ne, troleibusas. Problemos, troleibuso gerai, tinka, jokio skirtumo. Po troleibuso bus ten, dar kažkas. Pranat, taip mes vystomės, taip veikia mūsų psichika į progresą. Todėl būkite tokie, tapkite tokiais, viskas jūsų rankose.